Penktadienį po pietų Alytaus mieste prie kebabinės Pulko gatvėje praeivis pamatė ant žemės gulinčią moterį, o šalia vokiečių aviganį. Kai vyras priejo, šuo įpuolė. Aš einu žiūro, kad guli moteris, o ten prie durų, kaip jį vadinat, kebabų durų. Ir šuo vaikšto apie ją. Nu, aš kada priartėjau, jis mane puolė, griebė man, nu kaip čia puolė, aš kaip jis čia ranka man. Ir mane kirto čia durę, aš čia nenuvirtau, nenugriuvau. Ir paskui jau čia aš grįžau, atgal pabėgau, jis jau jis nesivyjo čia per gatę, bet jis mane da tenais. O paskui čia matė liūdnikai, tai paskui iš kokią milicinę, policiją iškvietė ir po 20 minučių mažiausiai atvažiavo policija. Tai dabar žiūrėk, jinai vartosi, ta moteris vartosi girta ar į kokią, va, kelnes nusimovus. Šuo kylai saugojo šeimininkė ir nei pareigūnų, nei nuaro darbuotojų neprisileido. Išsiskirti su augintiniu nepanoro ir pati moteris, nors pareigūnai ir bandė ją trumpam išskirti su augintiniu. Užsienietis kebabinės darbuotojas sakė, kad moteris su šunimi pasirodė po pietų. Laimiai vilkšunis buvo su antsnukiu, nes šuo buvo agresyvus ir kitų lankytojų atžvilgiu. Galop atvykęs vyriškis paėmė vilkšunį, moteris. Greitosios pagalbos automobiliu išvežti Alytaus apskrities Stasio Kudirkos ligoninę. Policijos atstovė naujienų portalui alytausgidas.lt sakė, jog moteris su šunimi buvo galimai neblaivi. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.